Šiandien visiškai sudegėm, pradedant pirmą pusę, labai nepatiko, kai pradėjom rungtynės, ypatingai iš gynybinės pusės, varžovai pirmoje pusėje jau buvo surinkę 9 kamuolius puolime ir berods 12 taškų iš to, nors skirtumas buvo gana nedidelis. Pačią pirmą pusę matėt, sumetė visas vadinamas šatklak situacijas, nors ir sunkias, bet mes irgi gana nepratingai tos situacijose gynėmės, liko 1-2 sekundės, tai žaidėjas atrodo neturi kito šansų, tik tai mes metimą, mes leidom to tą daryti. Na ir tiek šiek tiek pick and roll gynyboje per lengvai, jie atakavo mūsų silpnas vietas ir tai jiems pavyko. Na, o antroje pusėje, kas labiausiai gaila, nepavykus duoti kovos, nuleido rankas ir galvas. Ir kaip jau matėt, ketvirtam kelinyje tiek aš, tiek ryto komanda jau galvojame apie sekančias rungtynės. Tai tiek. Treneri, jis skaito daug pranašų metimų ir gerų situacijų. Nežinau, tai išprovokavo ryto agresyvi gynybą. Kaip paaiškinti tokį prastą pataikymo procentą? Reikės pažiūrėti video. Mano manimo, kad mes šiek tiek nesusikūrėm super gerų situacijų, kad šiek tiek užforsavom. Ir atsirado toks neužtikrintumas. Ir be abejo, kai taip pataikėm tritaškius, rytas dar labiau spaudėsi ir dar labiau strigo. Treneri, gal nepavyko išnaudoti pranašumą, kai rytas žaidavo 3 gynėjais, jis turėjo nuo tūkio pranašumą aikštelėje, bet niekaip nepavyko padaryti? Nepavyko. Kas labai gerai buvo rungtynėse prieš tai su rytu, buvo daug paustų situacijų, daug pranašumo situacijų, kaip jūs vadinat, ir rytas tai jau dvigubinti, tai kažką, tai šiandien jie šiek tiek agresyviau pasigynė, neleido priimti kamulį, išmušė mus iš savo taškų ir gana prastai šiandien žaidėm tas situacijas. Trenerio, kaip komandai nuotaikos neturėjo, žinios apie jūsų pasirinkimą? Nemanau. Tai kokia dabar tiesa kelia? Na, kokį laimėt išvykoj, šiaip tai esu optimistas, nesivaizduoju, kad galima sužaisti blogesnės rungtynės, negu sužaidėm šiandien. Ypatingai, jeigu imant atskirus žaidėjus, tai gynyba, tiek puolimą, ar tai sudegėm, ar tai blogai pasiruošėm, nežinau, aišku, visų pirma atsakomybė treneriui, tai aš tos atsakomybės nesigratau, bet žiūrint, kaip šiandien žaidėm, matau didelį potencialą kitom rungtynėm. Neptūnas dabar rimtas prie sienos, pralaimėti pusfinalio seriją nebegali, ar tai savotiška kritinė situacija, turbūt tokių šį sezoną jau buvo. Kaip tas Neptūnas atrodo kritinės situacijos ir kas leidžia tikėtis, kad ištrauks šį seriją? Na, pamatysim sekančiose rungtynėse, kaip Neptūnas atrodo kritinės situacijose. Na, dažniausiai tai būna po geresnių rungtynių eina šiek tiek atsipalaidavimas, po prastesnių eina didesnė koncentracija, tai tikiuosi, kad šį kartą faktorius suveiks ir kažkokių super dalykų nereikia, matėm, paprasčiausiai tos situacijos tiek iš pokrepšio, tiek tritaškiai šiandien mums, na, kas galėjo atsitikti blogiausia, tas atsitiko, rytoj atvirkščiai nuo lentos sukrito metimai, taip kad šiandien jie buvo geriau pasiruošę šitą momentą ir pelnytai laimėjo, kitos rungtynėse pažiūrėsim. Treneri, buvęs Arno Mitkevičius treneris, ką galite pasakyti apie jo progresą ir galbūt atsiskleidimą didesnį polime, nes žinojom, kad Mitkevičius yra puikus gynybinis žaidėjas, bet planuoja ir polime, ką galite apie tai pasakyti ir kaip planuojate mažinti jo rezultatumą? Su Arna žinau, ne tik aš žinau visą šitą komandą praktiškai. Galim gal surinkti porą žmonių, kurie nėra su juo treniravęs ir žaidžia. Ir mes kažkokios super taktikos neturėjom ant Arno, kad labai ten jau padėt nuo jo ar kažką, bet manau, čia yra paprasčiausia energija ir Arnas susirinka savo taškus ne iš kažkokių sudėtingų derinių. Jisai kažkas metai krepšį, jisai bėga baudos aikštelė, pasiema kamulį. Čia reikia atitverti ir pasiimti kamulį arba atkovojus kamulį greitam puolime. Jis yra vienas iš geriausių žaidėjų, kokias jis ten ravęs, nes gauna gerą greitį, gerai gana užbaigė. Tai čia irgi yra ne tik asmenė, bet ir visos komandos, to vadinama transition gynyba, taip kad Arnas tokius pelno vadinamos tos lengvus taškus, kaip mes vadinam, tai yra antri šansai, greitas puolimas,
Ir tą sustabdyti reikia paprasčiausios koncentracijos ir energijos. Treneriai, ryto žais pilnutėlį ryto arenoje, nes Siemens arenoje esat žaidęs ir ten, ir ten. Ar iš tikrųjų ryto arenoje pilnoje žaisti sunkiau negu Siemens, kai nėra įsipildę? Aš galvoju, kad sunkiau yra tekę žaisti ir ten, ir ten, ir su, ir su vyro komandom, ir su jaunimo rinktinė. Na, ten yra ypatinga atmosfera, bet visiems sąlygos vienodos, turėsim pamėtymą rytinį tą prieš treniruotis, na, o to atmosferoje reikės išgyventi. Labas vakaras. Džiugios tikrai komandos energija gynyboje, bet gal svarbiau buvo tas dar, kad laikamasis drausmės kai kuriuose situacijose ir gynyboje, ir puolime, kontroliuojant ritmą pačių rungtynių, tai tas labai džiugino, bet pirmiausia, sakau, tos agresyvumas gynyboje ir ta kova, darbas dėl atkovotų kamuolių visų žaidėjų. Mes turėjom praeito serijoje su to problemų didelių, taip kad čia buvo toks didelis akcentas ir vyrai šaunuoliai. O daugiau tai, kad čia serija yra 1-0 ir svarbiausia, reikia iš galvos išmest, kad tą pergalį pasiekti didelių taškų skirtumų, čia yra visiškai nesvarbu. Tai turi būti pamiršta kuo greičiau ir stengsimės tą kalti žaidėjams. Treneri, žiūrint į statistiką, pagrindinis klausimas, kaip pavyko taip išjungti Neptūno tritaškius šiandien? Su agresyvia gynyba. Ypatingai prieš Derininką ir prieš Gailių, čia turbūt buvo akcentas numeris vienas. Nu, jie yra geriausi metikai, bet pagrindinis buvo irgi, kad jie, nu, pirmoji pusė gal tu buvo keletas tų metimų tokių, kurie, nu, gal lengvesni, galima sakyti, truputį vėlam gynybai, bet kiti visi ir antroji pusė tikrai buvo labai, labai geros ir pagalbos ir nuo pasuotojo. Komandinė gynyba, tu prasme, pirmiausiai individuali, bet ir komandinė gera gynyba. Treneri, kaip paaiškinti tą gynybos transformaciją? Serija su Juventusu pradėjo praleisdami 91,5, po to trečias rungtynės 63 svaras ar 4 ir dabar Neptūnas sumažintas. Visada padarydavom komandinį gynybą arba vienas, arba du žaidėjai būdavo, kas padarydavo klaidą. Ir tą sėdėdavom, žiūrėdavom, analizuodavom ir taip toliau. Dabar yra tai, taip galima sakyti, pasitvarkę, kad yra daug situacijų, kur yra visi penkiese daro tai, ką reikia, ir jeigu rizika kažkokia prisiimta, tai su ta rizika priešininkas ir žaidžia. Tai čia labiausiai džiuginas, bet čia, kaip sako vėl, nėra ko čia džiaugtis, yra serija iki 2 pergalių, dabar 1-0, žiūrėjom namo. Čia viskas eina daugiau apie psichologiją ir tą fiziškumą. Ir tai bus pagrindinis dalykas. Perimetam aikštės panašumą, kaip galvojate, kad aikštės panašumą šiuo metu laimėjęs pamasyti, nes turi kažką situaciją šitą seriją? Nemanau. Jie laimėjo Vilniuje, mes laimėjo Klaipėdoje, tai čia bus naujos 40 minučių. Net garantuoju, kad bus visiškai kitokios 40 minučių. Kaip paaiškinti tą faktą, kad visos tarpusą rungtynės tarp Neptūno ryto baigėsi dviženkliai skirtumais, nebuvo nei vieno tokio mažo iki paskutinių sekundžių. Ką tai sako apie šitas komandas? Vienas dalykas, Neptūnas, žinot, kad yra komanda, kuri priklausoma nuo tritaškių yra ir gan turi žaidėjų labai stiprių šitose pozicijose. Tai tas rungtynės, kur čia pralaimėjom, patys labai gerai pamenat pradžią rungtynių, kokie turėjo puolime. Taip kad drausmė gynyboje, agresyvumas gynyboje ir gera gynyba čia bus pagrindinis dalykas. Adas Vatkevičius minėjo, kad ypač po antrų rungtynių Juventus turėjot pokalbį, tokį komandinį buvo daugiau tokių pokalbį, bet galbūt kuo ypatingas buvo tas pokalbis, po kurio jau matėm dvi pergalės iš eilės? Darbinis. Susirinkimų kambarį pokalbis, kaip šį sezoną buvo nemažai jų, taip kad kas ten buvo, tai ten ir lieka, tegul. Kevičius toliau tęsė savo puikų pasirodymą puolime. Nežinau, ar kuo galbūt jau stebina jo stabilumas, kas galbūt išlaisvina Arną tokį puolime, nes nežinau, kad gynyboje jis visą laiką buvo solidus ir stabilus, bet nebuvo įpratę apie tokios stabilus puolimus. Manau, pasitikėjimas. Pirmiausiai pasitikėjimas savim, kitas dalykas tikrai jisai gerai jaučiasi šalia kitų komandos draugų sistemoje,
turi, kaip sakoma, taip susidėliojus patogių žaidėjų, su kuriais jam žaisti yra gerai. Taip kad, nu, ką priešininkai bando rizikuoti, jisai baudžia. Ir tai džiugina, bet sakau vėl.